Labą dieną visiems. Žiūrėkit, noriu pasidalinti su jumis, ką nupirkom įdomesnio per pastarąsias kelias dienas, savaitę. Atrinkau keletą automobilių. Žiūrėkit, Grand Cherokee. Aiškus, Laredo komplektacijai. Šiaip šita komplektacija būna dažniausiai negausi, bet šitas 21 metų buvo tikrai su nebloga komplektacija. Tai šildomas vairas, nuotolinis užvedimas, akla zona, galiniai parktronikai, galinė vaizdo kamera, 4 zonų klimato kontrolė, tik tiek, kad salonas škudurinis, daužimas tikrai minimalus, reikit gavęs gavęs į ratą, išmuštas kelmas, tai jam reikia pakeisti, gal tai padarysiu, jam reikia pakeisti kelmą, visą pakeisti sparną, kapotas gal tiesinsis, gal ir ne, priklausomai nuo aplinkybių, kai grįž, pažiūrėsim, įvertinsim, jeigu bus įmanoma sutvarkyti, tai sutvarkysim. Toliau keičiasi sparnas, bamperis, šitame kampe pas Cherokee nieko nėra, apiplovimo tas, langų apiplovimo bakelis tiktais ir laidai, daugiau kūrėsi važiuoja, 21 metai ir štai tokį mes nupirkom už $3,900. Nepasakysiu dabar tiksliai, bet kažkas Lietuvoje gaunasi apie nepilnai galbūt 8,000 eurų. Tai sakyčiau, kaip už 21 metus kaina tikrai gera. Jeigu jam pakeitus dar sėdynės ir sudėjus normalius žibintus priekinius, tai jisai pataps, kaip limited komplektacija, jisai pakankamai ir taip daug turi jau visko. Tai šitokį pasisekė mums nupirkti už 3,9. Ir čia yra tikrai gera kaina, kūrėsi važiuoja jisai. Po to imkim, kaina tiesa galit Chebra pasitikrinti, yra Vinas, yra Lotas, Usauto import puslapyje, galit užeiti, apačioje rodo galutinę kainą, aiškus reikia įvesti statymo kainą, jinai buvo 3,900 šito automobilio. Po to iš įdomesnių, šiandien ar vakar, neatsimenu, kada čia mes jį nupirkom, Honda CR-V Sportas 25 metų su 37 000 kilometrų, tai faktiškai nauja mašina su labai minimaliu daužimu. Pasižiūrėkit galą, biški bagažinė gavosi, gali būti galinis balkis čia čiut palenktas, bet čia tikrai kritiško nieko nėra, bamperis sveikas, bagažinės dangtis keičiasi, žibinto vieno nėra, toliau čia niekas nepastumta, priekis irgi sveikas, duslintuvas matau atkibęs biški, kadangi čia gavo, tai galbūt palenkė šiek tiek tą duslintuvą, bet čia taisoma tikrai ir jį nupirkom mes už 7, čia neteisinga kaina, už 17,500, o 17,500 reikia įsivertinti, kad jisai yra EV, elektrinis ir gaunam galutinę kainą. Jeigu norit, kad greičiau pasikrauto, tai reikia pasižymėti, kad tai yra SUV-as, čia prisidės jums $200 bendroji sumoj, tai tokia kaina šito CR-V Hondikės, sakyčiau, tikrai neblogas variantas. Nežinau, nežiūrėjau, kiek jie čia tiksliai vaikšto, kokiom sumom, bet variantas, manau, neblogas. Po to dar nupirkom mes vakar, man atrodo, Jeep Grand Cherokee 15 metų Summit, čia yra visiškas flagmanas šių dienų. Jeepas Grand Cherokee į savaitę, jeigu nenuperkam 2, 3 ar 4 Jeep Grand Cherokee, tai reiškia savaitę nepavyko. Tai šitas buvo nupirktas už čia Summit komplektaciją, tai reiškia, kad tai yra orinė važiuoklė, pilno ten pribombaso viduje turėtų būti. Ir laimėtas jisai buvo už $2,750. Tai galutinė kaina, jeigu žiūrim, $7,700, reikia pasiversti aiškus į eurus. Jeigu norit, kad greičiau parsisiųstų, kad krautųsi 3 automobiliai, o ne 4 į konteinerį,
tai tada bus kaina bendroji sumoje $7,988. Galit bet kur pasiversti į eurus, matysite pilną kainą, nu gal apžiūrim jį čiučiut. Daužimas jo tikrai nėra didelis, gavęs į dešinį kampą priekinį, žibintas sudaužytas, kapotas sulankstytas, sparnas kaip ir sveikas, bamperis greičiausiai jam pakeitimo, negreičiausiai jam pakeitimo. Čia jau žibintai eina naujesni ir jie yra juodos spalvos, čia kaip faceliftiniai, tai žibintai labai panašus. Tai galas sveikas, odinis salonas, aiškus purvina čia viskas, pravažiavęs jisai yra 135 000 kilometrų, tai irgi variantas kaip ir neblogas. Paskutiniu metu žiūriu, kainos yra šiek tiek pakritusios automobilių, kadangi, ypač brangesnių automobilių, dar parodysiu jums, kokių už brangesnių laimėjom, kadangi Arabų Emiratai labai pirkdavo tos ypač elektrinius automobilius, tai jie nebeperka, nes ten, kaip žinot, praplaukti, parsiuntimas yra problematiškas. Gruzijai buvo, galvojom, kad įves draudimą vežti automobilius senesnius nei 6 metų senumo, bet galutiniam variante nuo balandžio 1 jiem leidžia vis tik įsivežti automobilius, bet automobiliams senesniem nei 6 metai jiem yra pakankamai didelis muito mokestis, taip kad šitoje vietoje turėtų biški kainos pakristi į apačią, nes perkamumo, limitai perkamumo gale šiek tiek mažėja, nes gaunasi jiem daug brangiau viskas. Tai žiūrim iš sekančių automobilių, ką turim. Kaip ir sakiau, žiūrėkit, EQE, Mercedes Benzas EQE, SUVas elektrinis, 4 varomas ir šitą mes laimėjom 24 metų ir prabėgęs jisai yra tik tais 23 000 kilometrų. Čia faktiškai yra naujas automobilis, tai kas jam yra iš pažeidimų, matot, prabrauktas bamperis, bet bamperis tikrai taisomas, sparnas taisomas, duris taisomas, galinės irgi taisomos, tai dažosi visą šoną su perėjimu ant šito sparno. Tai remontas jo yra tikrai nebrangus. Žinant, kiek jie kainuoja, jis yra 4 varomas, tai kainuoja kažkur tai jie tokie nuo 45 000 ir į viršų. Čia dar priklausomai nuo komplektacijos, nuo viso kito. Tai mums pasisekė jį laimėti už $21 000. Tai irgi sakyčiau labai gera kaina. Tikrai vertas dėmesio pirkinukas, EQE 350, Fomatikas, tai yra šovė ir begai lubų, matot, ir vienos ir kitos pusės, bet šitas dalykas yra pataisomas, ir begai yra tvarkomi, lubos restauruojamas, taip kad naujų pirkti tikrai nereikės, svarbiausia, kad maišai nebūtų nupjaustyti, šitie iššovę. Tai sakyčiau labai gera kaina šito automobilio. Po to mes dar iš įdomesnių, žiūrėkit, Audi Q6 e-tronas 25 metų, vėlgi su 2 kilometrais, čia visiškai nauja mašina, laimėjom mes jį už $29 000. Čia klientas pirkosi pats savo važinėjimui, nežinau kaip čia matematika gaunasi su pardavimu, tinkamas, netinkamas, bet apžiūrėkim gal jo pažeidimus. Jeigu matot, šičia yra, net nelabai matos iš tikrųjų, bet čia yra pagrindinė jo žala, yra čia kažkur tai atsirėmęs, tai yra žibintas suskylęs, bet greičiausiai taisosi, reikia stikliuką tiesiog pakeisti, grotelės čia yra iškritusios, prieš rūkas gali būti trūkęs, pats bamperis yra kaip ir sveikas, apeinam iš visų pusių, visas automobilis yra kaip ir sveikas. Tai tokį žvėrį pavyko nupirkti už $29 000. Kiek išeina su visais mokesčiais galit pasitikrinti pas manęs puslapyje usautoimport.lt. Jeigu patinka apskritai, jeigu jums patinka tokia apžvalga automobilių,
Tai parašykit komentaruose apačioje, tai padarysiu daugiau, ką nuperkam, už kiek nuperkam. Tai va, gerai, važiuojam toliau. Toliau turime Subariką. Subarikas pas mus šitas yra 24 metų. Irgi su pažeidimu, laimėjomės jį už $5500 ir atrodo jisai, tuoj parodysiu pažeidimą. Galas, kaip matot, sveikas, šonai sveiki, bamperis sparnui batai, bamperiui batai, kapotui batai, žibintas šitas gal ir sveikas, nebent teks žibinto laikiklius biški patvarkyti. Vagavęs į šitą kampą, į vairuotojo pusės, kairės pusės kampą, gal bus nuotrauka iš arčiau. Žiūrėkit, šovė kelienai, šovęs vairas, šovusi panelė, panelės restauracija apie 400 €, kažkas tai tokio, pertraukia nauja oda, jeigu tai derma nauja, atstato ir bėga į tą kainą. Šitų pagalvių aš jums nepasakysiu kainų, čia kiekvienos mašinos yra individualiai, reikia vertinti, mes patys to nedarom, turim kas daro. Jeigu reikia, klauskit, pridėsiu, parašysiu numeriuką arba pridėsiu galbūt aprašymę, jei nebus, tai klauskit. Tai va, tai toksai va Subarikas už 5,5, nu iš variklio pusės žiūrint, aiškus, iš čia atrodo, va, žibintas yra į vidų kažkur, ne žibintas, čia laikiklis, visas kampas yra pastumtas šiek tiek į vidų, bet čia nieko kritiško nėra, visa tai keičiasi, mašina yra irgi labai mėgstama lietuvių šitie Subarikai, jisai dar ir kūrėsi, važiuoja, galime įjungti, va, jeigu, va, variklis dirba kuo puikiausiai. Tai va, tai tokį nupirkom už 5500, čia sakyčiau irgi labai gera kaina. Nu, pereinam tada prie kito automobilio, žiūrėkit, ir flagmanas mūsų, kas liečia iš įdomumo automobilio, nu, va čia tai yra jau iš tikrųjų, pažiūrėkit, kaip atrodo, Camaro, kelintų iš čia yra 18 berods, jo, 18 metų, Camaro SS, raudonos spalvos, toj pažiūrėsim daužimą, mes jį laimėjom už 14 700, kaip šitam automobiliui, čia iš tikrųjų yra labai gera kaina, už šitą automobilį net nelabai tikėjau, kad mes jį už tai galim paimti su tokiu menku daužimu, toj parodysiu, visas priekis, kaip matot, yra sveikas, nėra galinio bamperio, duslintuvai vietoj, balkis vietoj, kitos pusės sparnas, va matot, šį čia yra šiek tiek palenktas ir šitas, tai čia yra, nu, mano akimis čia nėra sudėtingas daužimas, reikia tiesiog pas mūsų kebulistą pasistatom ant staklį ir šitą kampą atitempiam, o sparną su spūteriu tiesiog ištiesina, ištraukia lauk ir viskas, ir tiek žinių. Aiškus, viskas dažosi, galas dažosi, europinasi ir, kaip sakoma, sėkmingo kelio. O dar nepasakiau, kad jisai, jo variklis yra 6.2, jeigu neklystu, toj pažiūrėsim. Nu, va, žiūrėkit, matot, čia yra biški palenktas balkio laikiklis, nu, jį greičiausiai reikės keisti. Jeigu keičiasi tik tais laikiklis, tai keisti laikiklį, o jeigu jisai yra vientisas, tai tada reikės keisti visą balkį galinį, bet čia tikrai nėra kritiškai. Galbūt salone dar ir žibintas atsiras, gal jisai ir sveikas, kas ten žino, kol negrįžo, tol niekas nėra aišku. Tai va, salonas, aiškus, nežinau kodėl, bet amerikonai kažkaip nelabai mėgsta dėti savo automobilius pilną komplektaciją, šiaip tai automobilis pakankamai rimtas, geras, bet kaip matot, salonas škudurinis, o iš tų pribumbasų, kas ten yra, aš jums nepasakysiu, nesu šito automobilio žinovas. Tai va, jisai kūrėsi važiuoja, va matot, yra užvestas, viskas su juo kaip ir tvarkoj ir variklį toj pažiūrim, variklis yra 6.2 V8, nu, čia yra žvėris, čia yra tokia mašina, grinai automobilis pramogai, arba tokie automobiliai labai tinkami yra vežimui į Vokietiją pardavimai. Tai va, tai tiek norėjau aš jums parodyti, hibridė, jeigu kam įdomus automobiliai iš Amerikos, užeinat į puslapį,
čia pridėsiu kažkur tai nuorodą www.užsautoimport.lt, čia galit pasirinkti pagal markę, modelį, atsifiltruoti, pasižiūrėti kainas, kiek kainuotų, jeigu atliktumėt vienokį ar kitokį statymą, kiek jums išeitų, žiūrėkit, visą laiką, nebeparodžiau, į galą skaičiuoklės, ten jums rodys kainą, va, žiūrėkit, tarkim, paimkim BMW kažkokį, tai 7 seriją daleiskim, ten nuo kokių 18 metų, čia kaip pavyzdį, MOVO išmeta, kas yra šiandien, ar rytoj, ar poryt, čia daug tų automobilių bus, jeigu imkim 5 puslapį, pereikim, tai bus greičiausiai, 5 puslapiai yra. Tai va, užeinat į patį automobilį, pasižiūrit, įsivedat numatomą statymo kainą, tarkim 10 000, kaip pavyzdys. Tai tada gauna tą pačioje visą laiką galutinę kainą. Šita kaina niekados nesikeičia. Šita kaina yra paverčiama į eurus, aišku, jinai sumažėja, kas labai klysta, nepasižiūri, kad čia yra dolerio ženkliukas, galvoja, kad čia tiek yra eurais. Ne, čia yra ne eurais, čia yra doleriais. Taip, kad einat, skaičiuojatės ir jeigu kam reikia automobilio, parvežam, o jeigu reikia remonto, tai kai laimite automobilį, jums tai reikia paspausti, kad reikalingas remontas ir mes jau rezervuojam jum eilę. O jeigu jūs norit, pavyzdžiui, dar ir sužinoti dalių kainas, iš to, kas matosi, tai šį čia, kai turėsit planą, šį čia jums deks sudaryti sąmatą Signedos, tai Signeda jums paskaičios visą laiką dalių sąmatą iš to, kas matosi nuotraukose. Nemaišykit chebra, jums pilnai visko nesuskaičios ir galbūt kurių dalių neturi irgi nepaskaičios. Bet tas dalis, kurias turi ir iš to, kas matosi, tikrai jums sudarys sąmatą, tai galit drąsiai naudotis. Šita paslauga yra nemokama ir jinai yra tuo atveju, kai jūs jau įsigijat planą, kai norit pirkti automobilį, tikrai galit imti ir naudoti šitą paslaugą. Tai tiek, ką norėjau šiandieną parodyti jums trumpai. Ir į kitą, ne sekmadienį, šeštadienį bus įdomi serija apie Dodge Ramą, tiksliau Ramą. 19 metų, kas sekat mane, matė turbūt anonsus, buvo daug apžvalgų visokių padaryta, ten gavęs į duris, reikėjo visą šoną keisti, reikėjo kuzovą tiesinti, bet visą tą padarėm ir jau yra atiduotas dažymui automobilis. Tai va, tai tiek chebra žinių ir iki.